focus. It's easy not to notice the sun come out. I see that you've been weathered, but we were built for better. It's time to leave that shelter and look around. You got a light inside, something that points me north. This is the changing tide, and you are. Ешки. Лака всякая. Дрожжей от рада. Taking us down, we've seen the darkness that tried taking our crowns, but I see the sun in your eyes. Taip ir ėjo visą savaitę. Visi dirbo išsijuose, turime pilną darbų, tačiau įdomiausi darbai ir įdomiausia veikla pasireiškia penktadienį. Žymą defektai nuo Z-kės pašalinti. Bet taip turėtų atrodyti nupoliruotas automobilis, o ne taip, kaip atrodė prieš tai. Ką klyjuosi čia? Kupefa klyjuosi. Kur klyjuosi? Nežiūrėjau. Ok. Galva netelpa, tai stogą atsidarė? No.
inside, or was but a change inside, inside, I swear I saw your face. Taigi Justas šiam Hondos motociklui apklijavo apsauginę plėvelę jautriausias dalis, o Artūras vėliau padengs 4 sluoksniais Ceramic Pro 9H danga. Ką dengiu gero? Dengiu motociklą, dengiu Ceramic Pro 9H, 4 sluoksnius. Tie 4 sluoksnius? Taip, čia 4 sluoksnius. Okay. Einam pažiūrėsim kažką per nano paketas. Važiuojam pažiūrėti. Zetke nice atrodo, turim tokį contraptioną, kad durys neužsidarytų, kol klijuojam slenkščius. Kaip tau sekasi klijuoti? Puikiai. Nuostabu. Okay. Visai gražus modelis. Ir jo, ir čia tikrai naujas, nes matau visai kitoks ratų dizainas. Iš galoje panašiai atrodo, bet okay. Taigi epizodas artėjo prie pačios pavygos, AMG Mercedes'as nuplautas ir Honda motociklas atrodo tiesiog nuostabiai. Ačiū visiems, kad žiūrėjote.